Vokietija. Poetų ir mąstytojų šalis. Viena didžiausių pasaulio ekonomikų. Viena iš pirmaujančių Europos Sąjungos valstybių. Pavyzdinė gerovės valstybė. Naujovių šalis. Šalis, kuri laikosi konstitucijos, puoselėja vertybės ir gerbia žmogaus orumą. Būtent tokia mes norime matyti ir savo šalį. Kokie šiandien yra tikroji padėtis Vokietijoje? Ekonomikos krizė, didelė infliacija, energetikos žlugimas, socialinis susiskaldimas, didėjantis skurdas ir rytdienos neužtikrintumas. Ar mes, žmonės, norime tyliai stebėti, ar paimsime savo ateitį į savo rankas? 2023 m. kovo 18 dieną atvira internetinė konferencija Pasaulinė krizė Vokietija – laikas veikti. Šis renginys bus transliuojamas daugelį interneto platformų. Pasinaudokime krize kaip galimybę. Išeitis tikrai yra.